Labas vakaras visiems. Na ką, šiandien rubrika įdomus faktai apie kompanijas, edukacija apie kompanijas video formatu. Kompaniją pasirinkau, ko gero, daugeliu žinoma, ypač investuojantiems į IPO pavadinimu Freedom Finance. Tai yra įmonė, kuri, nu, tai yra finansinė įmonė, kuri siūlo prieigą prie IPO. IPO tai yra pirminis viešasis siūlymas, kai yra perkamos įmonės dar iki pasirodymo biržoje ir kitos brokerinės paslaugos. Pati kompanija, kaip ir atrodytų, nu, įprasta kompanija, kuri siūlo brokerinės paslaugas, IPO, yra vieša Nasdaq biržoje kotiruojama įmonė, kurios kapitalizacija šį dieną yra apie 4 milijardai dolerių, bet gal daugiau dar išsiplėsiu apie pačią asmenybę, apie patį žmogų, kas jį įkūrė, kaip įkūrė ir kokia kompanija buvo ir kaip iki to atėjo. Tai yra iki 4 milijardų kapitalizacijos ir pačių įkūrėjo asmeninis turtas 2,7 milijardų dolerių. Tai kaip čia taip gaunasi, tai jeigu pačią istoriją pradėti, tai pats įkūrėjas yra Timur Turlov, tai yra Rusijos pilietis. 15 metų būdamas jau pradėjo domėtis investavimu. Pačius pirmus pinigus gavo iš tėvų, tai yra tėvų vardų, pirko akcijas, nieko kažko ypatingo pasigirti nėra ko, tai yra ten pačios pirmos investicijos, pirkimai buvo tiesiog, kaip jisai pats sako, tai yra nuobodus, nusipirkau akcijos, niekur nejudėjo ir taip toliau. Bet netrukus suprato vieną dalyką, kad apskritai būnant, kad ir Rusijos piliečių, Kazakstano ar dar kažkien, nu, dar kokių kitų NVS šalių piliečių, išėjimas pats patekimas į JAF akcijų biržą, pirkti akcijas yra labai komplikuotas ir daugiau pasinėrė į patį verslą, į patį, nu, finansinių paslaugų verslą. Ir būdamas 21 metų, įkūrė savo įmonę dabartiniu pavadinimu, kuri ir yra Freedom Finance. Ir tais pačiais metais daug susidėjo sudėdamųjų dalių, tai yra, kad vedė savo žmoną, išsikraustė į Kazachstaną, gimė pirmasis vaikas, dabar žmogui yra 34 metai, turi 5 vaikus ir, nu, galim sakyti, sukūręs grandiozinę, ne, verslą, kur kapitalizacija 4 milijardai dolerių ir jo asmeninis turtas 2,7 milijardo dolerių patenka tarp penketuko turtingiausių Kazakstano piliečių ir, nu, kas esate iš jaunesnių, kas klausote, tai, tai va, tai čia tokia kaip ir viskas atrodo įmanoma, gali ir vedęs būti, ir vaikų turėti daug, ir dar daryti verslą. Tai jeigu kalbant apie įdomius faktus ir apskritai, kaip viskas klostėsi, tai išsikrausčiusi tą Kazakstaną, nieko ypatingo kažko pačiais pirmaisiais metais ir antraisiais ir penktaisiais, nieko kažko ypatingo nenuveikė. Pats domėjimasis investavimo buvo labai menkas, tai yra tiesiog pats ir pasitikėjimas finansų rinkom, nu, Kazakstano piliečiai nelabai ten kažką investavo, kaip jisai pats minėjo, ir įmonė tokia plius minus laviravo ant nulio, kartais į nuostolį, kartais kažkokia tai pliusiuką, bet visas įdomumas prasidėjo 2015 metais, kai nusipirko viešai kotiruojama Nasdaq biržoje įmonė, visiškai nesusijusia su finansais, tai buvo naftos ir dujų kompanija, kuri visiškai nelikvidi,
apyvartos per dieną jos siekdavo biržai nuo 5 iki 10 tūkstančių doleriais. Tai yra, nu, tokia visiškai nelikvidi kompanija, nieko verta. Ir tokių kompanijų, aišku, ir šiai dienai yra labai nemažai. Bet tą žodį galim pavadinti turbūt unikalumas, genialumas tame, kad nusipirkus tą kompaniją buvo pervardinta, nu, būtent į dabartinį pavadinimą Freedom Finance ir į biržą išleido tik tais iki 24% akcijų. Nu, tai yra ne iki 24, jam šiandieną priklauso 72 su kažkiek procentų akcijų, tai berods 72,6% akcijų. Tai tuomet ne 24, lieka beveik 27% viešai biržoje kotiruojamų akcijų. Ir pats genialumas, unikalumas toks, kad, nu, galim sakyti, marketinginis triukas, kad kai pradėjo siūlyti IPO, tai yra pirkti IPO, išsiverčia initial price offering, tai yra pirminis viešasis siūlymas. Brokeriai tokių dalykų nesiūlo, tai yra daugiau kaip yra, nu, siūlo investicinės kompanijos, tai yra toks galiojantis dalykas alokacija. Alokacija tai yra, kad, sakykime, kompanija nori pristraukti milijardą dolerių, bet užklausas gali teikti visi. Ir yra užklausų pateikiama, tarkim, už 10 milijardų dolerių, tai visi gauna lygiom dalim po 10% akcijų. Ir Freedom Finance kaip ir tokį buvo sugalvojo triuką, kad tie klientai, kurie, nu, yra klientai ir kurie turi nusipirkę pačios Freedom Finance akcijų, jie gauna didesnę lokaciją, tie, kurie yra tiesiog klientai, atėjo, kad pirkti IPO, jie gaudavo ten po vieną, maksimum po dvi akcijas. Ir tas pagrindinis kabliukas buvo, kad ateina klientas, jisai nori gauti didesnį IPO kiekį ir kad, nu, būtų tas vadinamas ten VIP klientas, privilegijuotas klientas, jisai pirkdavo ir pačios Freedom Finance akcijų. Ir aišku, čia galbūt dėl to, galbūt ne dėl to, bet pačios kompanijos akcijos ėmė stipriai augti. Ir jeigu pažiūrėti grafiką, ten 2017 metais akcijos kainavo plus minus dar apie 50 centų, šiandienai jos kainuoja apie 63 dolerius. Tai yra per 5 metus augimas daugiau negu 100 kartų. Jeigu imti paskutinius 2 metus, tai irgi augimas beveik 20 kartų. Ir toks, nu, aišku, daug kas iš investuotojų irgi dabar jau šį dieną pradeda pergyventi, kad pats kompanijos savininkas Timur Orlov, nors aišku, tai atrodytų vieša kompanija, daugelis kompanijų, pavyzdžiui, jeigu paimsime S&P 500 indeksą, nėra nė vienos kompanijos, kur būtų 70% akcijų priklausytų kažkuriam tai vienam privačiam asmeniui. Nu, tai yra netgi pats paketas, valdomasis paketas, tai yra virš 50% akcijų, nėra tokių įmonių. Ir visos turi po mažiau. Nu, tai yra, pavyzdžiui, kad yra Teslos Elonas Muskas turi šiek tiek virš 20%, berods 22% akcijų. Tai ir tai, tai yra labai didelis kiekis, bet tikrai ne 72%. Ir pati, nu, toks pats arkliukas, kaip ir genialumas tom, kad kompanija, kuri yra mažai likvidi, pasiūlyti, teikti kažkokio, va, tai, nu, kaip marketinginį triuką, kad pirkite mūsų pačios kompanijos akcijų ir tuomet gausite geresnės paslaugas. Esant mažam labai likvidumui, galima labai stipriai iškelti akcijų kainą. Ir šiai dienai ir tai, apyvartos yra tik tais 500 000 akcijų per dieną, tai yra, nu, jeigu kalbant apie tradingą, apie spekuliacijas, kiekvienas traderis, spekuliuotojas turi filtrą bent jau nuo 500 000 akcijų, kiti nuo 700
tūkstančių, kiti nuo 1 milijono ir į viršų. Tai yra 0,5 milijono ir mažiau apyvartos per dieną, tai yra skaitomos nelikvidžiom akcijom ir jos niekam yra neįdomios. Tai netgi pagal šiandieninį populiarumą, tai likvidumas ir tai nėra jisai kažkoks tai didelis. Ir jeigu paimsime akcijų skaičių, tai yra, dabar tikslių skaičių nepamenu, bet yra plius minus apie 66 milijonai iš viso akcijų. Ir iš jų virš 40, apie 42 milijonai priklauso būtent tam Timur Orlov. Ir tik tais virš 20 milijonų akcijų, apie 24 milijonai, tai yra tik tais viešai birža. Tai jeigu pagal dabartinį likvidumą sugalvotų savo akcijas parduoti nesantis savininkas, tai jisai pačiu optimistiškiausiu atveju jas sugebėtų parduoti per pusmetį, kiekvieną dieną pardavinėjant, tai yra, nu, pagal dabartinį likvidumą, bet tai yra dabartinis likvidumas visų klientų, ne? Nu, tai yra visų rinkoje žaidžiančių dalyvių. Ir bet kokį samdant profesionalų market makerį, jisai gali įvykdyti kliento prašymą, ten parduota akcijas yra skaičiuojama nuo 25 iki 30 procentų maksimum. Nu, tai jeigu šitą skaičių skelti, tai gautųsi pardavinėjant užtruktų apie 1,5 metų, apie 1,5-2 metus užtruktų, kol parduotų savo akcijas. Tai daugelis iš pačių ten šiek tiek stambesnių investuotojų, kas yra pergyvena, kad jisai nepradėtų pardavinėti akcijų, aišku, gali sakyti, kad nu, aš neparduosiu, bet jeigu ir pradėtų pardavinėti, tai tyliai tų akcijų parduoti negalėtų. Nu, tai čia yra toks vienas pagrindinių irgi rizikos faktorių. Tai yra, jeigu kalbant apie viešas kompanijas ir jeigu yra kažkoks tai vienas labai stambus investuotojas, to labiau ten savininkas, jeigu jisai norėtų pradėti tepti slidės, ane, jeigu taip galim sakyti, tai nepastebėtas tikrai neliktų ir akcijos labai greitai iškeltų kažkokią tai paniką ir gali labai greitai vietoj 63 dolerių kainuoti 1 dolerį. Kitas dalykas, pati kompanija yra pelninga, prieitų metų pelnas siekia, nu, tai yra, jeigu pradžioj pardavimus reikia sakyti, tai pardavimai apie 660 milijonų dolerių, grynasis pelnas 330 milijonų dolerių. Tai yra marža gaunasi 50%. Nu, tai yra, kiekvienas verslas galėtų pavydėti maržos 50%. Kompanija dirba virš 2200 darbuotojų ir vis tiek yra pastatai, yra išlaidos ir taip toliau, ir 50% keliauja grynai pelną. Tai kol kas šį dieną yra superiniai rodikliai, bet vienas va tokių pagrindinių kabliukų, kad apskritai daug iš, nu, ten sąmokslo teorijų kūrėjų ir taip toliau, ten ir iš pačio Kazakstano ir iš aukštesnių visokių ten žmonių, tai ten sieja kaip Ponzi piramidė, kad tai yra tiesiog marketinginis triukas, kad mažos apyvartos akcijos, jos stipriai užkeltos į viršų, bet nu, vienas toks ramstis irgi yra, kad kompanija visgi yra pelninga, tai yra super pelninga ir pajamos irgi yra geros. O ką reiškia super pelninga, tai yra, jeigu PE rodiklį žiūrėti ir iš apskritai pačios finansų kompanijos, ane, tai kapitalizacija beveik 4 milijardai dolerių ir grinasis pelnas 330, tai PE rodiklis gaunasi plius minus 11, šiek tiek virš 11. Tai yra atsiperkamumas 11 metų, tai yra labai superinis rodiklis. Bet kitas dalykas, tai yra pagrindinės pajamos, tai yra 90% visų pajamų, tai yra iš komisinių mokesčių.
pačios IPO, kas domitės, kas investavote jau prieš metus, prieš du, prieš tris ir daugiau, tai IPO iki 2020 metų pabaigos dirbo nuostabiai. 2020 metais apskritai IPO generavo 95%, aš pats pačią pirmą IPO pirkau jau 2015 metais, tai visi metai buvo pelningi, bet prieiti metai labai labai, kaip čia grįžiai išsireikšti, nu, labai nekokie. Ir jeigu ten pati rinka augo virš 20%, daugiau ten 25%, tai IPO generavo plius minus apie 7%. Šiais metais apskritai, šiais metais nei vienos dar IPO nepirkau ir dar yra dabar aktyvios 3 IPO, kur laukia uždarimo, tai yra lock periodo pasibaigimo ir greičiausiai iš viso IPO net nebepirksiu, nes nu, IPO tema kaip ir yra mirštanti, daug įdomesnė tema tai yra prie IPO, tai yra investavimas į privačias kompanijas, kurios renka investicinius raundus, jau yra prieš paskutinį investicinį raundą ir planas maždaug po 1-3 metų pasirodyti viešai biržą. Tai Freedom Finance tų paslaugų neteikia ir jeigu, sakykime, tie klientai, kurie buvo nusipirkę akcijas vien tik dėl to, kad gautų didesnę lokaciją ir dabar IPO jų kaip ir nu, yra labai mažai ir dauguma dabar, jeigu apskritai imti iš 10-7, jos netgi atsidaro blogesnę kainą, negu yra perkama iki pasirodymo biržą. Labai dabar blogai dirba, tai kiekvienas dalykas, kas atsiranda blogai, jeigu iškeltų kažkokią tai paniką tiesiog iš klientų, tai akcijos labai jautrios kom, kad apskritai pats floatas tai reiškia, kad akcijų pačioje biržoje yra nedaug ir akcijų, kai yra nedaug ir dauguma akcijų yra tik tais pas savininką, tai jeigu jisai jų neprilaikinės ir nesupirkinės, ir aišku klausimas, kam ten besupirkinėt, kai turi 72% akcijų, tai gali labai išprovokuoti stiprią bangą ir į apačią. Bet čia kaip jau bus, niekas nežino, bet tiesiog, vat, jeigu apie įdomius faktus, rezumuojant, tai yra tiesiog, jeigu kas ir investuojat, galbūt ne visiškai detaliai domėjotės, tai vat, įmonės savininkas, tai yra 34 metų vaikinukas, turtas asmeninis vertinamas 2,7 dolerio, bet jisai vertinamas yra popieriuje. Ir kol yra popieriuje, nerealizuotas ir jisai tiesiog nu, ir pats, aišku, sakė pagal savo aprašymą, kad kol kas nesiruošė jokių akcijų pardavinėti, tai kaip ir tas turtas yra popierinis, nes jeigu nors ir kažkiek procentų pradėtų pardavinėti, gali išprovokuoti nebepasitikėjimą kitų investuotojų ir tuomet gali išsiprovokuoti visą tą bangą. Tai, bet vis tiek. Vis tiek, tai yra, tai yra kaip ir pavyzdinis toks dalykas, nu ir aišku, žmogus, būdamas 34 metų, turi 5 vaikus ir sugeba dar išvystyti tokį verslą, tai man asmeniškai tai tikrai yra įdomu, ypač kai pats turi 2 vaikus dabar mažus ir žinau, kiek yra reikalų, tai kas esat vat jauni, kas klausot ir manot, kad čia reikia pasirinkti arba juodą, arba baltą, kad arba jau ten siekiu kažko ir atsisakau kažko, arba ten šeima ir daugiau nieko, tai dalykų galima ir suderinti tarpusavyje. Tai tokia istorija, jeigu patinka pasakojimai, spaudžiam like, kad matyčiau palaikymą, bus kažkokių įdomesnių istorijų, faktų, būtinai pasidalinsiu, papasakosiu. Visiems iki ir iki kitų kartų.